Aš jaučiuosi ramiai, laimėjęs. Ruošiausi savo gamintis pietus, savo geros nuotaikos ir staiga paskambina iš vieno portalo ir sako, ar žinot, kad atšaukta? Kaip tu jauties? Na, žinot, vyrai. Bet ne šokoladas. Tu galvoji, kad tikrai yra gyvenime stabilumas? Aš tai ne. Sumažėjo koncertų, tapau bedarbiu visiškai ir galvoju, ką čia daryt. Sugalvojau pabandyti būti paprastu žmogum standartiniu. Tu atsidarai savo sąskaitą, o ten zero. Minus, ne zero. Minus netgi buvo. Jo. Man buvo depresija, atsikeli ir nieko nenori daryti, ir tu jautiesi visiškas še. Gerai, galiu susirast gal naują darbą, bet pala. O ką aš sugebu, aš nieko. Jeigu būni alkanas, pamedituoji ir būni sotus tada? Gali būti, nes tu nukreipi kitur savo dėmesį. Ne, aš ne auka, viskas. Judam toliau. Lažybos, lažybos, lošimų automatai, kortų lošimai, ruletė. Bet safe. Atrask Azijos skonį. Altero. Visiškai dikai, pagalba dėl paskolos tikrai. Altero. Būstas ar mašina, įsigyk ją laisva ranka. Altero. Visiškai dikai, pagalba dėl paskolos tikrai. Altero. Būstas ar mašina, įsigyk ją laisva ranka. Lyg perkūnas iš giedro dangaus. Naujas televizijos kanalas Lietuvoje, Delfi TV, jau visuose ekranuose. Labas. Labas, Vaiduk. Mes paaiškinsiu truputėlį žiūrovom, laikomės dabar čia saugaus atstumo. Jo, bet esam, manau, kad ir privalom kurti turinį visi kartu. Ir esam pasidarėjau su The Roop grupe interviu, tačiau tas interviu buvo nufilmuotas dar prieš paskelbiant, kad Eurovizija yra atšaukiama. Todėl mes nusprendėme padaryti mažą pre-sequel visam šitam interviu, kad pasikalbėti truputėlį su tavim, kaip tu jautiesi. Kaip tavo nuotaika iš viso, tu namuose esi labas? Taip, labas. Taip, aš esu namuose ir, na, karantinuojuos taip namuose. Kartais išeinu į mišką, bet dabar pastebėjau pasarojų metu daugiau žmonių miškeniai mieste. Taip. Tai reikia laikyti saugos atstumą labai. Tai va, o kaip jaučiuosi? Na, žinot, vyrai. Bet ne šokoladas. Supratau. Liūdna, ar ne? Bet klausyk, dabar už tos pinigus, kur surinkai, prisipirkai grikių, ar jie kabo kažkaip tai? Kas ten, kokia esmė dabar? Papasakok visą situaciją. Kad pinigų mes neprisirinkom. Jūs žadėjot prisirinkti ir turbūt dar norit tai padaryti. Taip, ir dar mes tik tai esam išleidę pinigus, mes jokių pinigų neturime. Ošė. O kokia tai vidinė buvo tavo savijauta, kai tu išgirdai, kad Eurovizija yra atšaukta? Tai aš gal taip pasakysiu, kad suprasimėt, kokia savijauta. Gerai, tada taip trumpai. Tai vasario 15 dieną mes laimėjome Eurovizijos atranką Lietuvoje su didžiausia istoriškai Eurovizijoje daugiausia surinktų balsų. Tai buvo du iš karto pasiekimai. Daugiausia surinkti balsai. Ir didžiausias atstumas tarp pirmos ir antros vietos Eurovizijos istorijoje. Ir vėliau tas mūsų visa, šita daina labai stiprėjo į priekį. Ne? Jinai Spotify platformose daug kur ne vien Lietuvoje buvo arba pirmoji arba dešimtukė, pavyzdžiui, net Lenkijoje, kur yra 40 milijonų žmonių, mes pasiekėme 7 ar 5 vietą, reikia patikslinti. Ir ta prasme, kur net Lenkai savo nu, grupės nepasiekė tokio klausomumo. Tai yra YouTube, mes UK, buvome pasiekę, man atrodo, 18 ar tai 14 vietą, nu, 19. Taip. Pagal trendingį. Tai vadinasi, UK, žinot, kur, kas yra gimtinė visos muzikos ir taip toliau. Tai vis mes ten buvome 20-tukį.
Ir daug kur pagal oksus, pagal lažybų punktus mes vėl kilome link pirmos, todėl kad mes visą laiką buvome ilgiausiai grupė šiame laikotarpį Eurovizijoje, kuri buvo trejetukė ir niekada neiškrito iš trejetuko. Ja. Mes buvome antroje vietoje ir jau vėl ir pagal oficialų Eurovizijos puslapį ten visi balsavo fanai, kiek balsavo pradėko, kas norėtų, kas galvotų, kad laimės. Mes, kai atsisuojame pirmą vietą, mes nenukrito. Tad po mėnesio mes taigai sužinome, kad... Tai... Iš kur tu sužinojai, kaip tai buvo? Perskaitėjai, per žinias, paskambino, ką veikiai tuo metu? Ar tu jau nujautėjai? Ruošiausi savo gamintis pietus, savo geros nuotaikos ir staiga paskambina iš vieno portalo ir sako, ar žinot, kad atšaukta? Aš sakau, ne. Bet sakau, palaukit, reikia man tada pasižiūrėti. Ir pasižiūrėjau jo, kad yra toksai pranešimas. Mane labai stipriai nustebino, man atrodo, kaip ir daugelį, nes tikrai 21 amžiui galima buvo atrasti tų dalykų, bet kaip čia ištransliuoti. Bet jie tiesiog nusprendė tokį variantą padaryti. O tai ką reiškia dabar tai Eurovizija 2020 iš viso neįvyks ir tie laimėtojai, kurie dabar čia buvo, jų tiesiog nebelieka, viskas viso gero, dabar kitais metais bus naujas rinkimas? Nu, žinai, čia yra taip, kad nu, va, čia yra toks, čia niekados nebuvo, per 64 metus Eurovizijos istorijos mes patekome tą istoriją dabar. Niekados to nebuvo. Kai jie visi pasimetė taip pat, tai yra supranti, jeigu žiūrint iš vienos pusės, atrodo, kad renginys yra nukeltas, o iš kai kurių kitų dalykų atrodo, kad jisai atšauktas. Tai nesuprasti, kaip jį traktuot. Nes jeigu nukeltas, tai visi turėtų tiesiog nusikelt su savo dainom į kitus metus. Bet ne, čia yra taip, kad siūlo, net pati Eurovizija taip sako, užsimena, kad gali važiuoti tie patys atlikėjai, bet daina turi būti jau nauja. Na, senaties terminas, žinai, metai praeis, tas pats gabalas suksis labai labai ilgai, tai su ta pačiu gabalu logiška turbūt negalima pasirodyti. Kas yra skaudu labai, pavyzdžiui, kaip jums, kaip tu sakai, toks gabalas gali ateiti tik tai kartą per visą gyvenimą, ar ne? Gali, bet mes dabar ruošiamės, norėtume atsipauti toliau Lietuvą. Ir žinome, ta prasme, kaip mums reikia ruoštis daugmaž metus. Kaip mes daugmaž metus dabar turime, mes planą dainą tiek pat panašiai ruošimės ir ją kūrėme, pagulinome, perkūrėme ir taip toliau. Tad mes tikime, kad galėtume labai gerai vėl startuoti. Ypač, kai dar jau padarėm įdirbį ir ten, žinai, visi laukia The Roop. Jau jie žino, The Roop turi atvykti The Roop. Tai manau, kad būtų labai geras sprendimas mums ten vykti vėl. Nu, klausyk, aš taip ir linkiu, bet koks dabar jūsų planas tiesiog sėdėti ir laukti ar bandysite? Dabar daugelis, žinai, atlikėjų, renginių organizacijų, būrėsi įvairiausias asociacijas, kreipiasi į vyriausybę, kreipiasi į prezidentus, žinai, į kitas institucijas, prašydami tam tikrų dalykų. Vieni lengvatų, kiti pagalbos, žinai, ar nesibūrė, pavyzdžiui, kokie nors Eurovizijos atlikėjai su prašymu, kad visgi tai vyktų kažkoks tai konkursas online arba kad atlikėjai nebūtų atšaukti su savo dainomis. Žinai, yra tų kažkokių ir peticijų eina, ir, bet vis tiek organizatorius turi didžiausią balsą, nes jisai ir pats šitą organizuoja. Ir čia, žinai, sunku papūst prieš vėją. Mes be abejo su daine dabar nepaliekame jo šiaip savo. Jinai tik pradėjo kelionę po užsienio radijos stotis ir ta kelionė tęsis. Dėl to, kad ta daina labai puikiai priemama visur. Tad šita daina, kadangi Eurovizija dabar nusitraukė, tai nereiškia, kad dingo daina. Nu taip. Ta daina tikrai dar keliauja ir mes visas jėgas dedame, kad jinai skambėtų kuo plačiau Europoje ir už Europos ribų. Niekas nenutrūksta su daina. Bet jūs sakėt, pinigus jau išleidot. Kokia suma buvo išleista ir kaip tu galvoji atsiimti tos pinigus? Vis tiek, da, investicija buvo kažkokia. Matai, kad žmogus, aš taip įvesiu į pradžią, kalbant apie sumas, kurias išleistas, vaidotas namuose sėdė ir valgė juodą duoną jau su džiemu. Nei dešros, nei be sūrių jis nebeturi. Ir babkės iš karto šypsinė. Ne, man buvo skanu. Jo, jo. Viskas ok, sintinukas on the way. Šiaip vandens atsigerk, žinok, valgyti tikrai nenorės. 8 stiklinės vandens, jeigu dar čiaupas neužsuktas, padeda. Tikrai valgyti nebesinorės.
Jo, tai, nu, žinai, ta suma, aš nenoriu gal juos įvardinti, bet jinai nėra tikrai maža. O pinigų mes dar, pavyzdžiui, užbalsuotus pinigus, kur buvo už Lietuvoj, šiuo metu, kai mes kalbame, mes negavome. Ir aš tikiuosi, kad mes kažkaip gausim ten pasidengti savo išlaidas. Bet galit negauti, nes jūs nebevažiuojate į Euroviziją. Ne, ir aš jau nežinau, be abejo, kad įtariu, kad tie kiti pinigai, kuriuos skiria televizija, žinau, kurios papildomai skiria televizija pasiruošimui ir taip toliau, turbūt irgi nuplauks. Mūsų koncertai nuplaukė. Vat aš šitą norėjau paklausti, žinai, nes daina, kai yra ant hypo, ne tik tai Lietuvoje, bet ir Lenkijoje, kaip tu sakai, ar ne, UK koncertų, ar tu gali įvardyti plus minus sumas, už kurias koncertų buvo atšaukta? Žinai, ten buvo, pelnis, aš žinok, nepaskaičiavau, nes aš net nenorėjau, aš tiesiog žinau, kad iš kalendoriaus ištryniau. Nes mums su Jonu, žinai, mums nuplaukė, mes turėjom važiuoti į Ameriką, turėjom skristi į Oslą, žinai, nu daug tokių didelių pasirodymų atkrito, žinai, ir mes tikrai suprantam, kaip tu jautiesi, kad tai yra, žinai, toksai metas patiems menininkams, neturėjimas galimybės pasireikšti niekur ir labai sudėtingas. Koks tavo planas dabar toliau, ko tu imsis, tiesiog sudėsi namuose, sudėjęs rankas ir kojas, kaip sakant, ir medituosi, valgysi jau džiemą be duonos. Ar kažką svarstai daryti, naujai kurti, kažkur kreiptis, bandyti pušinti online dainą ir panašiai? Tai, žinai, mes visi gyvenam dabar tam digital pasaulyje pagrindė. Tai pirmiausia, tai mes toliau pušinam dainą visur, kad jinai grotų ir ją tikrai nereikia labai daug pušinti, jau ją žino. Tai čia toliau vyksta su šitu reklama. Antras dalykas dabar yra pats metas kurti arba užbaigti darbus prie naujų dainų. Nes tikrai neužilgo jau reikės leisti ir kitas naujas dainas. Tad mes dabar namuose, kiekvienas atskirai grupės narys, sėdime, sintinėjomės demo, vienas kitam, vienas užgruoja gitarą, kitas aš vieninau, ten sintezatorius vėl ir taip žiūrime, ką mes turime. Tad kūrybai šitas laikas yra tikrai neblogas. Tai gerai, mes jį taip išnaudosime. Žinai, aš šitoje situacijoje ieškau tų būdų, kaip ne vien kad išgyventi, bet kaip paimti daugiausia iš šitos situacijos. Nes tikrai, jeigu būtų nebuvę to šitos pandemijos, tai mes būtume dar važinėję į koncertus ir labai sunkiai būtume radę laiko užbaigti dainas. Dabar mes gerai sėdame, užbaigiam dainas. Tikrai atvykaus, kad ta vėl koncertinė veikla. Be abejo, kad dabar yra sunku vien iš tos pusės finansiškai, bet žinai, ne vien mums. Aš kiek pažįstu draugų iš įvairių verslų, nu visi verslai sustoja. Nu išskyrus, aišku, maisto. Ir maistus. Kas natūralu. Nu tai liuks, tai mes klausyk, turim tą, kaip sakant, tavo savijautą, matom, kad tu brauki lengvą šarėlę, bet vis dar su šypsena žiūri į ateitį. Ačiū tau labai, kad tu su mumis susiskambinai per internetą. Seriu, FaceTime ar kaip čia pavadinsi? Žinai, reklamuoti, tu visų komercializuoti. Laikykis, nesusirk, smagu, kad parodo iniciatyvą likti namuose ir tai darai visada. Ir aš tikiuosi, kad mes dar sudalyvausim Eurovizijai su tavo daina ir krausim malkų visiems. Ačiū, sėkmės. Ate. O dabar metas paspausti kaip mygtuką ir kad atsirastų Vaidotas čia ant šitos kėdės ir pažiūrėkite jau. Ir mes jau apsikeičiam ir persirengiam. Taip. Ir pasiūrim dabar The Real Interview. 3, 2, 1. Mes žinom, kad tavo pirmasis įvaizdis buvo kaip Milano, ar ne? Kiek čia ne pirmasis, bet ok. Toks žinomiausias tavo pirmasis įvykimas. Kiek nuo jo iki dabar metų yra? 10. Pirmi 10 metų sunkiausia. Pasitvirtina mano. Klausyk, ar tada tu irgi buvai, sakykim, žvaigždė tuo metu, kaip tu galvoji? Nes dabar tu esi labai žinomas Lietuvoje. Tai ir tada mane žinojo. Aš negalėčiau pasakyti, kad nežinojo, nes buvo to tokio... Nu, jaučiau tą dėmesį. Tu esi iš Klaipėdos, ar ne? Ne, aš gimęs Kaune, bet... mokiausi Klaipėdoje, gyvenu Vilniuje. Supratau. Tai Klaipėdoje... Grįžkime į tuos laikus, kai mano geras mūsų draugas Linas Trockis pasakoja apie tave. Sako, Milano buvo tikras seksas. Sako, didžiuliai batai tokie čia. Jis ateina į klubą ir sako, tiesiog yra modelis, visų moterų numylėtinis. Atrodo, kad galėtų prasivesti bet kokią damą čia ir dabar. Toks tavo buvo įvaizdis tais laikais, dabar tu atrodo visai kitoks. Transformacija įvyko. Pakalbėkime apie tuos metus, kai tu buvai Milano seksiukas.
Tai kas, kokios tada tavo buvo, nežinau, vizijos, svajonės, kuo tu norėjai būti? Žinai, aš tada norėjau galbūt ir kitokiu, tai, bet tiesiog, kada aš atėjau į šitą Lietuvos muzikinį pasaulį, man buvo 19 metų. Mhm. Ir aš buvau įtrauktas į kitą grupę, kuri jau buvo suformuota iš pradžių, dar čia iki Milano. Ir žinai, kaip 19-mečiui žmogui, kuris dar ką tik, tik išvažiavęs ir palikęs savo tėvų namus. Lizdelį. Tai labai norėjosi būti ant scenos, bet jokios patirties nežinojo. Ir man labai daug instaliavo tai, kas mane supo. Tave mane formavo, supo. Žodžiu. Jo, pop, tas pasaulis, tas net ne pop, sakyčiau, popso. Kelinti čia metai buvo? 2000-ieji. Mm, tai čia Mango visos tos grupės, taip, ar ne? Taip. Reikėjo. Tai va, tai... Personos. Yes. Mm-hmm. Tai va, tai... Ir tada vėliau, kada aš norėjau tęsti kaip Milano jau šitą savo kelionę, tai aš nežinau kitų kelių. Tiesiog, aš jutau, kad aš nenoriu būti toksai, bet tai liktai parsidavė, o nesinori kažkaip keisti to savo darbo, nes bijai, kad negausi tada pajamų. Na ir toksai užsisuko ratas. Tai va, tai... Ir bandžiau, man sakė, kad jo, tu turi būti toks ten seksy, ale, nu, tas seksualumas šiaip dabar, mano, Kenas turi būti, jau toksai išplėstas, taip, bet tada buvo labai siaurai, kas yra seksualu. Tai buvo, reiškia, seksualiai išvaizda. Jo, tu paimkime taip. Ir kad negalima sakyti, kad turi merginą, pavyzdžiui, ar ten taip toliau, nes tai gali numušti. Pusė fano, žinai, taip. Tai va, tai tos taisyklės jos buvo iškreiptos ir aš iš pradžių jomis tikėjau, bet aš jutau viduje, kad man tai nelabai tinka. O kada įvyksta, kada įvyko lūžis? 2008, man atrodo, tai sutapo su recesija, ekonominė krizė, aha, sumažėjo koncertų ir tada aš supratau, kad reikia dar labiau stengtis tada dėl savo įvaizdžio ir dėl savo koncertinės programos. Ir tada ateina klausimas, pala, ar aš tikrai noriu dėl to stengtis, nes nu, vienai par kitaip tų pinigų sumažėjo, tai kaip ir atkrito nu, ta motyvacija, kad dėl pinigų. Mhm. Ir tada aš supratau, ne, aš nenoriu toksai būti. Tai va čia yra gera proga, kada viską palikti ir tada tiesiog pagalvoti, ko aš noriu būti ir kokiu, kurie kryptimi eiti. Bet tas 19 metų Milano, arba kai jau prasidėjo Milano, jisai buvo, nežinau, su žvaigždės, buvo vakarėlių liūtas, eidavo tūsintis, gerdavo, prasivesdavo merginų namo. Buvai tokį pagavęs gyvenimą, kur nesvarbu, kas bus rytoj, tiesiog yra linksma, nes aš esu žvaigždė. Nebuvo. Nebuvai niekada toks? Ne. Buvo, aišku, tų vakarėlių kažkokių ten, kur ir... bet aš nežinau, man atrodo ir kursiokai patvirtintų, kada jau mes ten buvom ir režisūrai studijavau ir ten jau irgi tokia laisvė buvo. Aš visą laiką būdavo taip, kad vakarėlėje būnu, jaučiu, kad jau sunku su kitais susikalbėti arba pats sunkiai kalbu. Ir man būdavo, kad aš nelieku nukrist pagulėti. Aš sakau, įsikviečiu taksą ir žiūrėjau namo. Automatinis režimas. Jo. Tas tai... man irgi tas pats, žinok, būna. Aš galiu taip, šnekė. Pam, žinai, kurolas. Zombis namo išvažiuoja. Tai va, tas pas, pas mane buvo. Tai aš jo. Nežinau. Nu, Hibernate kompiuteris padaro. Jo. Aišku, to dėmesio buvo. Aišku, visokių patirčių buvo tam gyvenime. Bet kad aš toksai jaučiaus, kad aš čia labai didelė žvaigždė, aš niekada taip nesijaučiu. O kaip papasakot tos išgyvenimus savo, kai baigėsi, tai buvo vat, ekonominė krizė, baigėsi koncertai, ką tu veikėjai, reikėjo griebtis kitos kažkios veiklos, eit ten dirbti Ermitažą ar dar kažką? Galvojau apie tai, jo, bet atsirado tada pasiūlymas būti aktoriu ir seriale viename. Tai, ką tu vaidinai? Pagrindinį herojus tapau ten, mano mylimas priešė buvo toksai serialas. Mhm. Buvo gerėtis ar blogėtis? Buvo ir toks per vidurį, naivuolės gal, jo bet toksai visai gal ir gerai pusė labiau. Tai va, tada pabuvau aktoriu. O nevadinai klausyks, žinai, būna seriale, tipo, parodyti savo, nu aš aktorius, jo, bet žiūrėkit dar, o, biškis, ištraukti dainelę kartais, mažu paeis. Mane žinojo kaip muzikantą, tada tai nereikėjo. Nereikėjo persistengti, žinai, kur tipo. Tai viskas ten buvo gerai. O po to aš supratau, kad baigėsi kai serialas, po to aš taigi tapau bedarbiu visiškai ir galvoju, ką čia daryt, nes aš nenoriu to dainuot, o mane čia dabar nekviečia kažkur filmuotis. Ir tada sugalvojau pabandyti būti, nu, vadinkim to, paprastu žmogum standartiniu. Bet tiesiog mano CV buvo tuščias, kaip ir aš nieko neturėjau, tai aš negalėjau eiti kažkokias didelės įmonės ir sakyti, kad aš galiu iš karto dirbti. Dėl to man pasitaikė labai geras pasiūlymas tapti įmonės vadovu, bet tik tai
aš ir buvau vienintelis žmogus toje įmonėje, tai sako, jeigu išsuksi įmonę, na, tai galėsi prisikviesti savo komandą. O ką įmonė veikia? Video seminarai. Buvo seminarų mokymų filmavimas, kas, tai aš buvau turbūt tuo metu, kadangi labai daug filmavome video seminarų, tai aš turbūt buvau tuo momentu žmogus daugiausiai išklausęs įvairių seminarų Lietuvoje. O tu tik klausai ar ir vedėjai seminarus? Ne, aš tik klausiau, užtega to. Ten nuo santykių iki verslumo ir taip toliau. Ir man tai labai padėjo. Aš tapau tuo vadovu, tik tai savo, po to aš subūriau komandą, prisijungė daugiau žmonių, išplėčiau įmonę ir man pavyko su tą įmonę padaryti, kad jinai atsistotų ant kojų. Mhm. Bet aš viduje gavau daug žinių, bet aš viduje vis tiek jaučiausi, kad bet ne čia, ne taip. Nu, aš eidavau... Bet tai ką, mažai pinigų uždirbdavai? Ne, dėl pinigų mes čia esam ant šitos žemės. Bet uždirbdavai? Uždirbdavau. Ar tu atsimeni, kiek tu gaudavai algos, pavyzdžiui, per mėnesį? Buvo, palat, iš pradžių pradėjom nuo 1000 litų, tada čia prieš daug metų, po to buvo 3000 litų. Bet tau užtekdavo, galėdavai su laisvai ir ramiai gyventi, ne? Jo, tai bet aš laisvai gyventi, bet žinai, bet... tas pats, nu, tavo klausimas yra toksai, kad vėl tu taip suki, kad likti piniguose laimė. Ne. Piniguose yra, tai be abejo suteikia, bet tu pats turi suprasti, kaip jie ateina. Jeigu tu dirbsi tik tai ir gyvensi dėl pinigų, dėl to mes turime daug milijonierių, bet kurie nežino, ką daryti gyvenime. Kažkodėl tai nėra laimingiausi žmonės. Mes turime labai daug žmonių ir pačioj Lietuvoj, kurie įsisuka į tą patį ratelį ir dirba nemalonius darbus tik dėl to, kad jie turi pajamas. Bet jie tada turi tik tai mėnesį išskaidytą dar per metus, kada jie gali atsigauti. Per tą mėnesį jie nespėja atsigauti arba ten prisigeria arba dar kažką prisidaro. Aš kalbu labiau, žinok, apie pinigus kaip apie laisvę, žinai, aha, kai tu gali leisti sau ir kurti. Žinai, kai tu sakai, turiu dabar darbą, kuris man neša algą, bet viduje kūrybinės laisvės trūksta, ar ne? Mhm. Ir va, man buvo toksai klausimas, ar tu nebijoji, sakykime, pabandyti kažką tai keisti? Juk stabilumas žmogui labai svarbu. Aš tada taip tavęs paklausčiau. Tu galvoji, kad tikrai yra gyvenime stabilumas? Aš tai ne. Ne, mes visi siekiam laimės ir laisvės, ne? Taip. Asmeninės savo. Taip. Bet ta laisvė juk atneša pinigai? Šiokia tokia, aš sakyčiau. Nes kuo jų daugiau, po to žiūrėk, vėl užsidaro ratas, nes turi saugotis. Tai kas tau laisvė yra tada? Man laisvė? Man laisvė yra išreikšti save. Ir gyventi taip, kaip aš noriu viduje, kaip man sakoma. Ne kaip sako sociumas, pavyzdžiui, kaip tu turi gyventi, bet kaip aš pats jaučiu viduje, ko aš noriu. Tai gali būti labai skirtingai, negu sociumas sako. O kada tu supratai, ko tu nori? Tai irgi kinta, bet aš kiekvienais metais vis bandau pagauti, ko aš noriu tais metais. Ir kaip žinai, žinoti, pavyzdžiui, kad tas žinojimas yra tikras žinojimas. Pavyzdžiui, kur, nu, tipo, dabar susigalvojau, kad liktai man iš giliai širdies norisi man kažką daryti tokio, vat, tokio, bet tai yra irgi, žinai, mintis, kuri gali būti tiesiog apgaulinga. Jo, bet Jonai, galima pabandyti, ją iš pradžių pabandyti, nes daugelis susigalvoja ir net nepabando. Tai jeigu tu bandai ir to eigoje savo tą mintį realizuoji ir tu jautiesi labai gerai su ją, tai tada tu viskas eini teisingą. Tai tas filmavimas tų seminarų tau neteikia tokio didelio džiaugsmo, kad tai yra tavo tas pašaukimas ir vat, nori teikia tą įmonę prieš. 5 metus turbūt, ar kiek ten, 4-5 džiaugsmą, bet po to aš supratau, kad aš būdamas direktorium, va šitai, kas yra direktoriai vadovai, jie tikrai šitą žino, neužtenka, tu nedirbi 8 valandas per parą, tu dirbi žymiai daugiau. Todėl, kad reikia dar namų darbus padaryti ir dėl komandas, taip toliau, taip, panašiai. Tai aš supratau, kad aš neturiu laiko kūrybai. Tai aš tada paprašiau, išėjau į kitą įmonę ir paprašiau, kad aš būčiau mažesnėse pareigose. Po to paprašiau, kad dar pažemintų mane, po to dar ir po to aš supratau, kad aš turiu iš vis palikti šitą ir išeiti gyventi iš muzikos, nors neturėjau santaupų. Bet tai nebuvo čia toks lindimas po tankų, žinai, ypač kai... Nu, kodėl, pažiūrėk, menininkai, visi badaujantis menininkai, tada tik tai ir kūryba prasideda. Iš dalies yra tiesos tame, nes kai tu gyveni patogiai, pritekliu, tu nieko nekeiti, nieko nesukuri, nes tau ir taip gerai. Taip. O kai jau esi šiknoji, tai kai nežinai, ką daryti, nu tiesiog vertiesi. Taip, ne taip giliai, bet plus minus, nuo dugno, žinai, kur...
kur tu jau galvoji, kaip pragyventi, o nebe kaip čia malonumus jausti. Bet, pavyzdžiui, kai tu galvoji, kaip pragyventi, tu tada galvoji, blemu, iš kur gauti pinigų, ir tas galvojimas, iš kur gauti pinigų, nėra... Tai yra riba, jo, nėra to, toksai... tada to tikro pasieimo link savo tos... Aš laikiausi labai griežtai, net gal kartais prigriežtai tos savo linijos, nes tikrai buvo tų laikotarpio. Aš turėjau, kai palikau visus darbus, aš turėjau santaupų vienam mėnesiui. Ir viskas. Ir viskas. O po to reikia, nu žinai, viską, už viską mokėti. Už maistą, už butą, absoliučiai už viską. Ir aš savo pasakiau, okei, Vaidotai, tu turi papildomas darbingiausias 8 valandas per parą. Dabar, ką tu darai? Ar tu tiesiog miegosi iki 12 ir tiesiog sakysi, va, kaip gerai. Ar tu keliesi 7 ryto ir galvoji. Spaudi PlayStation. Online. aš tą dariau, mes iš radijos, kai išėjom, žinai, 10 metų atidirbę, su didžiausiu malonumu. Online rašo. Bet kurį tai laiką, tai labai malonu. Jo, bet tu ne visą laiką prižaisi. Ja. Bet ar buvo tavo gyvenime toks momentas, kai tu atsidarai savo sąskaitą, o ten zero? Oi, minus ne zero. Minus netgi buvo. Jo, nes buvo, turėjau dar kreditinę, tai buvo ten... Ir kreditkinė. Jo. Minus, prasme, jo. Tai koks jausmas? Nu, toks, kad Vaida, tai reikia kažką daryti. Ir viskas. Tai... Bet kaip čia, nepradėk minties galvot. Blem, darbi ištrūksta, eisiu vokti. Ne, negalvoju. Aš galvoju, kad galbūt, tada labai suabijojau, galvoju, gal vis dėlto man reikia viską mesti su muzika, ką aš čia prisigalvoju, ir reikia vėl kažkokį darbą ieškoti, bet aš kažkaip susilaikiau ir galvoju, ne. Nu, dar pakentėkim, dar kažkaip palaviruokim, dar kažką. Ir po truputėlį pradėjo ten kažkaip kilt viskas. Tai dabar šitas Eurovizijos laimėjimas yra aukščiausias įvertinimas grupės arba tavo muzikinio tokio, to darbo, tas 8 valandas, kaip tu sakai, kai atsisakėjai, tarkim, darbų visų kitų ir pasišventai, kad viskas. 8 valandas skirsi muzikai, praėjo daugybę metų ir galbūt buvo tų momentų, kai norėjai viską mest. Taip. Ir staiga, ne staiga, bet vat, vyšnė ant torto, tu aš sakyčiau, nugalėjai. Tai... Tikrai, man atrodo, kad kol kas tai yra mūsų didžiausias pasiekimas, todėl, kad tai yra ne vien Lietuvos mastu, dabar jau daug kas domisi ir iš ūsienio. Mūsų pastebi labai stipriai ūsienyje. Ir, nenoriu visko čia išduot, bet manau, kad bus dar didesnių dalykų mums. Mūsų laukia. Klausyk, kad nebūtumėm pikti žmonės, mes norim padėkokim dar, kad įrašytų video su kvietimo, žinai, uždavinėti klausimus, nes mes kol kas tik savo klausimus uždavinėjom. Reikėtų ir žmonių, kad nenusisuktų nuo mūsų. Tai Audronė rašo, Audronė tiesiog, sveikinimai laimėjusi Eurovizijos atranką Lietuvoje, esi labai išvaizdus ir talentingas. Ką be muzikos dar mėgsti? Koks tavo hobis? Okei, aš turiu hobį. Ačiū už klausimą normalų. Tai mano hobis yra Vilniaus istorija ir architektūra. Man patinka vaikštinėti po Vilnių, todėl, kad čia dabar gyvenu. Dėl to man labai įdomu pažiūrėti, kiek yra čia sluoksnių ir kokie buvo žmonės ir kas čia kur ir nuo kur prasidėjo. Tai man patinka, aš net savo draugams esu pravedęs ne vieną ekskursiją apie Vilnių. Kaltūrinį biškį? Kiti galvojame, nes man draugai dar sakė, gerai. Dešiniuriukų. Jo, nes man dar draugai specialiai padovanojo, žinai, tą tokią gavarilką čia, kur dedasi ir su mikrofonu, kad jie girdėtų. Ir švakštinėjau, aš jiems kalbėjau. Bet tu puikus gydas. Dabar įdame per Pilies gatvę. Greitai visi. Giedrė Jankauskaitė klausė. Ilgą laiką esate kartu su gyvenimo drauge Deimantė. Jūsų santykiai atrodo labai harmoningi. Kaip išlaikote gerus santykius šitiek metų? Kokie patarimai kitoms poroms iš jūsų pusės? Tai, žinai, tie santykiai gali iš šono atrodyti, kad jie yra labai harmoningi. Pas mus visko buvo per tuos, dabar jau eina 13 metų. Esat susimušę. Ai ne, tiek ne. Nes kažkaip, bet tiesiog buvo... Nes bijau pralaimėti. Yeah. Bet ko yra buvę? Pykčių? Pykčių, pagalvojimo. Ne, nespėjom dar atskirai pagyventi. Pavydo, ar ne? Pavydo kažkokio, jo, bet gal daugiausia, žinai, gal ne vien tas pavydas. Pavydas kai kada net gerai yra, jis taip... Aistros paduoda. Jo, bet gal tokio net nežinojimo, ar čia eit kartu toliau, ar ne. Ir kiekvienais metais mes vis dar paklausėm savęs, ar mes... Einam ar ne? Per naujuosius?
Ne, bet sakyčiau, tai yra arti to. Čia kažkaip, ne, taip prieš šventes pagalvoju ir po to dar pagalvoju, pas mus toks yra etapai ir po to dar ten sausio pirmoji pusė dar pagalvoju. Ne, žinai kodėl, nes labai paranku prieš kalėdas išsiskirti, nereik dovanų dovanoti. Ekonomistas, ekonomistas. Kaip išlaikote gerus santykius šitiek metų? Kalbamės. Aš sakyčiau, čia pagrindinis atsakymas. Kalbamės ir stengiamės išgirsti vienas kitą. Ne visą laiką pavyksta išgirsti, nes daugiausiai norisi pasakyti, o ne paklausyti. Bet kažkaip va, taip mokinamės išgirsti vienas kitą. O tu esi užreikęs, pavyzdžiui? Kaip santykiai būna tokia, žinai, jau nervuoja ir tu jauti, kad nemoki galbūt pasakyti gražiai, nes vis tiek mes tokie jau taip. Esam kur. Aš labiau taip. Degtukas seniau būdavau. Kur šakutė? Jo, tai buvo tokių dalykų. Kaip namuose žvaigždiškumas sėdingsta kažkur, tai ar tu ateini kaip princas, kur mano vakarienė, kur masažas, halatas, tapkės? Nėra žvaigždiškumo. Ne. Bet... Žmonės kaip neužkėlė tavęs per aukštai, savimylė, savivertės? Savivertė yra gerai pakelt. A ne? Bet savimylė, žinai, čia ta žodis irgi toksai turi tokį dviprasmišką. Save mylėti, ale... Yra taip, yra gerai, bet save įsimylėti, manau, arba... Narcisizmas? Jau yra narcisizmas. Ja. A, tas sąmoningumas, kur dabar vat, sklinda iš tavęs ir tu daug kalbi apie tai, ne apie materialumą, o apie šiaip tokius ir dvasinius dalykus, jisai atėjo po Milano ir kada jisai tą pradėjo vystytis? Gal tada, kai pradėjo filmuoti, sakai, tuos mokymus, kur supratai, kad yra visokiausių galbūt įdomių ideologijų, tikėjimų galų gale ir tave pradėjo transformuoti kitą asmenybę. Tai kada įvyko tas? Tai padėjo, jo, kai sutikau daug protingų žmonių ir juos reikėjo filmuoti ir klausytis jų brangiai kitų, brangių jų seminarų, kurie man būdavo nemokami. Tai pavyzdžiui, tu dabar, suprantu, nevalgai mėsos? Ne. Valgiai iki tol? Dabar leisim man prisiminti. Ne, aš iki to irgi jau, aš jau pala 10 metų nevalgau mėsos. Alkoholis, kiek metų? Nežinau, 3 metai gal. A, tai nėra taip daug. Jo. Tikėjimas koks tavo? Tikėjimas yra tik ėjimas. O. Tai va, tai aš einu link kažkur, nežinau. Man nepasakyčiau, aš taip nenoriu savęs įdėti vieną, į vieną kažkokį. Aš manyčiau, kad... Yra labai teisinga mintis, kad visi tie tikėjimai, paimkim, jeigu taip sakoma, religijos, tai yra apie tą patį, iš tikro apie gėrį, tik tai po to, kai kur kai kas kažkaip susimaišo ir nemoka sutart tarpusavį, nes vieni mato vienaip kažką, kiti kitaip. Bet tu neturi kažkokio vieno, tarkim, ten Jehovos liudininkai? Ne. Ne. Michael Jacksonas. Tai čia Michael Jacksonas ir Jehova buvo, nes jo, jisai jaunystėje buvo Jehovas liudytojas, nes jo tėvai buvo Jehovas liudytojai. Tai vat klausti, žinai būna... Bet man patinka Michael Jacksonas, aš su jo muziką užaugau. Nu, manau, kad visi mes užaugom. Mm. Rolas iki šiol šoka tą moonwalką. Ko aš tik nešoku? Aš biškiu. Prašau, aš to papildyti? Daug, aš to įpilsiu daugiau. Prašau. Full. Galėsiu dar, žinok. Čia pas mus nemokamai. Aurelija 121 yra, kada pasipiršite savo paneliai, juk mes visos norim susituokti, o jūs jau 13 metų kartu. Čia Aurelija. Taip. Mhm. Aurelija, linkiu kažkaip išeiti iš stereotipų. Pirmiausia, tikrai, aš jau gražiai nieko blogo nesakau, bet bus geriau. Todėl, kad stereotipai ir būtent ir kažkaip pasako, kad visos nori, visos moteris tokios, visi vyrai keulės ir taip toliau. Tai yra labai blogai, aš manau. Yra skirtingų žmonių ir skirtingų gyvenimų. Tai dėl to, ir čia yra toks kaip pasteisinimas, man dabar turėtų būti, kodėl visos nori. Tai paklauskite, aš galbūt pasipiršau, bet galbūt man pasakė Vaida, tai gal, o kam to viso reikia? Tai va, tai nežinant visos istorijos, reikėtų gal geriau klausti, o ne iš karto sakyti, kad ką tu čia darai, siūlyčiau taip. Bet tu nesi atviras rodinti savo asmeninio gyvenimo. Su drauge, pavyzdžiui, tavęs nelabai kur ir daug pamatysi, man atrodo. Tu toks daugiau nenori to daryti. Čia pamatysi. Ar tu bijai, kad tai už tave gražesnė? Tai jinai gražesnė ir protingesnė, va, tas dar bėda. Wow. Yeah.
Tai nes daug ką jinai man parodė daug kelio, nu, į kur eiti ir kaip. Gyvenime. Taip. Tai jinai tavo yra, kaip čia, dvasinis gal, pavyzdžiui, kažkoks mokytojas? Ar įkvėpėjas? Gyvenimo būdo vadybininkė. Čia taip juokingai pasakius. Jo. Bet jinai yra ta kelrodė žvaigždė tikrai. Taip. O tu daug dabar medituoji, pavyzdžiui? Nedaug. Bet, žinai, meditacija yra ir, pavyzdžiui, vaikštinėjimas vienam po miestą, jeigu tu moki atsijungti ir tiesiog stebėti, kas yra čia ir dabar. Meditacija yra apie tai, kad pajusti čia ir dabar, kad tu nebūtų tau minčių iš praeities ir nebūtų minčių apie ateitį. Tai man, pavyzdžiui, vaikštinėjant po miestą, aš labai mėgstu vienas vaikštinėti, kaip koks turistas, net pakelti ir akis, žiūrinėti, arba stebėti žmonės, ką jie kalba. Tai man čia yra labai didelis malonumas. Tai, kind of meditacija. Keliaujam toliau. Labas, Vaidotai. Kokie tavo siekiai, ko dar trūksta gyvenime? Ir ar ką nors pakeistum, jeigu galėtum? Kokie siekiai? Pajusti nirvaną? Ne. Gal tokie labai žmogiški, aš gal iš pradžių galiu pasakyti, kad labai žmogiški, kad ne čia savęs neprivaizduočiau kaip kažkokio jau čia nušvitusio, nes tikrai man iki to toli labai. Bet aš norėčiau realiai ir užtikrintai gyventi iš muzikos. Pajamų atžvilgių irgi. Mm-hmm. Tai manau, kad link to dabar atėjo visai gera banga ir norėčiau joje įsitvirtinti. Tai mano toksai artimesnis, kad aš jaučiau... Iš kūrybos savo, ne? Jo, iš kūrybos. Bet tas, sakai, noras gyventi, žinai, tas noras... Jis toks sunkiai pamatuojamas, kartais vienam užtenka tiesiog numotis butelį, mokėti ten 300 eurų už maistą, už viską, bet kitam norisi lemą, tada ir namo, tada ir mašinos, tada pradėk, žiūrėk, čia gal norisi jau labai koncertuoti ir užsienį, gal reikia net privataus lėktuvo. Tai tu turi kažkokį tokį... Aš žiūrėsiu, kur mane gyvenimas nuves, bet aš tiesiog noriu... Žinai, aš nenoriu grįžti tuos laikus, nes tikrai jie buvo sunkus, kada buvo tas nulis arba minusas. Tai... Aš jau jutau, ką tai reiškia. Tai. Nebenorėtum, kad pasikartotų tai gyvenime, ne? Ne. Labai liūdnas buvo laikotarpis. Bet klausyk, tada gal ir išmokai medituoti. Aš noriu įsivalgyti. Reikia nukreipti savo mintis. A, tai gali padėti. Hibernate tik tai. Gali padėti, jeigu būni alkanas, pamedituoji ir būni sotus tada? Gali būti, nes tu nukreipi kitur savo dėmesį. Nepamirškime apie 8 stiklinės vandens. Man Rolas visada sako, jisai valgo taip skaniai. Aš sakau, Rolai, duok tą gabaliuką. Sako, jis ne... Seniukai, žiūrėk, aš sakau, išgerk sotį vandens. Nori dar pargauti? Ne, sakau, nelabai. Ne, sakau, tu buvai nealkanas, labai ištroškis. Visada padeda. Klasikėlė. Klausia mūsų Simas Varanavičius. Kaip pavyko išeiti iš liūdno gyvenimo periodo? Ir ar dabar jau esi laimingas? Mhm. Mm. Išeiti tai palengva. Tai yra... Pirmiausia, ką aš norėčiau pasiūlyti visiems, tai jeigu gyveni liūdnam savo kažkokiam periode esi, tai pirmiausia atsikratyti, nu taip nors ir tai žiauriai skamba, bet atsikratyti tais žmonėmis, kurie aplinkui, jie gali būti ir netgi seni draugai, dėja, bet kurie tau neteikia džiaugsmo. Mes kartais įsikimbam į žmonės, su kuriais dažnai būname, ir jie mums kaip tik ne mus pakilėja, bet jie kaip tik smugdomus. Tai sakyčiau, atsiribot bent jau nuo jų ir ieškoti, jausti tiesiog, bent jau savo užduoti tą mintį, kad aš noriu tų žmonių aplinkui, kurie įkvėpia. Tikrai tuos žmonės tada tu pradėsi matyti ir kažkaip jie pas save ateis. Pas mane taip pat buvo. Tai aš pakeičiau kažkokį tai ratą, kuris aplink mane buvo. Po to skaičiau knygas, kur patarė kai kurie žmonės, kurie mane įkvėpė. Ir taip po truputėlį išėjau iš to. Nes labai sunku tame rate ir net iš jo išeiti, tai aš sakau, pirmiausia, pasižiūrėkite, kas jį supa. Nes esi tas, kas tave supa. Bet kuris čia laikotarpis buvo? Aš taip noriu suprasti, čia tas Milano, kur pop berniukas ir tu jau tik, kad būt... Ne, netgi, kaip, pavyzdžiui, man buvo depresija, tai jinai buvo 2016-ais. Tai jau čia po visko, po to. Kodėl? O kaip tu supratai, kad tau depresija buvo? Nu, kai nenori nieko daryti. Kai atsikeli ir nieko nenori daryti ir tu jautiesi visiškas še, bet tik ne šokoladas. Tai kada tu jau ir
palieki darbus, nes aš palikau darbus iš pradžių. Buvo du kartai, kada palieku darbus. Aš palikau darbus, tada 2016 ir aš tada supratau, kad nesieina taip lengvai. Ir tada aš tada jaučiausi, kad aš niekam nereikalingas, kad mano kūryba niekam nereikalinga, kad aš pats kaip žmogus nieko nesugebu, kad aš net negaliu eiti ir gerai galiu susirasti gal naują darbą, bet pala. O ką aš sugebu? Aš nieko. Toksai, grinai toks atsakymas atėjo, kad aš nieko nesugebu. Negatyv, viskas. Iš mano kasdienybė. Tai... Aš va taip beveik visą laiką galvoju. Tai dar gerai laikėjusi. Tai arba atrodo. Bet gerai. Tai mus veda į priekį, klausyką, ne? Žiūrint kaip, ne, nes kai kada žiūrint kiek, nes jeigu tu labai, labai stipriai apie save blogai galvoji. Jeigu tu galvoji, ei, aš dar mažai žinau, davai aš dar kažko išmoksiu, tai gerai, tai veda į priekį. Bet jeigu tiesiog tu sakai, aš nieko nežinau ir stop, va, aš nieko nežinau. Aš net nežinau, kurią knygą skaityti, aš net nežinau, kur man eiti, su kuo kalbėti, aš net nežinau, ko aš čia esu. Tai tada jau, ne, tai jau čia yra panašu į depresiją. Ir tada reikėjo, aš tada supratau, kad okay, gal reikia man kreiptis tada į specialistą, jeigu vis tiek niekas nepadeda. Tai tu kreipėsi? Jo. Ir ką, kaip tau padėjo, to vaistų išrašė? Ar ne, aš vaistų nenorėjau vartoti jokių, galvojau, kad reikia kažkaip be to. Tai jo, po truputėlį uždavė protingų klausimų, į kuriuos aš pats atsakiau. Pavyzdžiui. Nu, pavyzdžiui, aš ten labai liūdėjau dėl savo kūrybos, kad va čia aš toks nereikalingas, niekas čia negirdi, niekam neįdomu. Ir tada manęs paklausė, sako, Vaido, tu įsivaizduok, kad niekados, pavyzdžiui, tavęs dabar niekas nesiklausys. Tai ir tu tada nekurtum? Nu, tiesiog, nekurtum dėl savęs. Ir man atėjo atsakymas, kad aš kurčiau. Dėl savęs? Jo. Nors atrodė, kad aš bent jau vieną klausytą turi save, taip, ne? Ir taip, tas taip. Pradžiugina. Tai va, tai aš supratau, kad ir tai kažkaip išlaisvino, kad nereikia prisirišti prie kitų, kitiems ten būtinai įtikti, o pirmiausia, turi patikti pat savo. Ilgas laikas tas gyjimo? Jo, tokie geri pusę metų, gal met. Nu, vis gerėjo, nu, taip, gerėjo, bet toksai buvo toks. O ne. Tai ką, tu jėmėsi tad kūrybos, tas kūrybinis turbūt išlaisvino, kad vat, patikėjai, kad... Ir kūryba laisvino, jo, ir sakau, tada jėmiausi to apsidėliojimo aplink save žmonių, kurie įkvėpė. Naujais žmonėmis. Taip, ir... Aš įsivaizduoju, kaip tu tai darai. Dabar tu būsi mano draugas. Aš labai norėjau taip daryti, aš eidavau ir galvojau, kaip man susirasti. Nu, pavyzdžiui, ten galvojau, nu, vat, susipažinti, net ir norėjau, atsimenu su Beata Tiškevič. Ir galvoju, kaip susipažinti, bet aš nežinau jos, bet man jis atrodo tokia faina ir taip galvoju, kaip, kažkaip jutau, kad mes labai gerai sutartume. Bet aš negalėjau, labas, ir, nu, ta prasme, tokiu, bet užtenka kartais tų minčių ir staiga taip atsitiko, kad aš susipažinau ten prie vienos parduotuvės. Prisišaukė, kaip sakė. Jo, ten kažką pakalbėjo, jinai ten turėjo katiną, vežėsi kažkur, aš paklausiau, kodėl tu katiną tą vežėsi, sakau, nes katinams nepatinka, kai jos vežioja. Ir jinai ten kažką, nu, ten pasakė, ir kažkaip va taip užsimėsgė tas pokalbis ir dabar mes labai puikus draugai. Tai pirmiausia, aš sakau ir visiems, kad pirmiausia, sugalvokite, ko jūs norite, arba bent jau įsivaizduokite, ir tai tikrai, na, materializuosite. O tais atsikratymas senais draugais, kai buvo tiesiog, sakai... Tiesiog po truputėlį supras, kad nenori su jais susitikti, atidėti susitikimą, po to vėl, o kai kuriems pasakyti, nu, dėja, aš dabar nu, nerandu, ką kalbėti. Atsisijoja natūraliai, aš supratau. Jo. Greta klausia, buvai išvykęs, kuriam laikui vienas į Fuerteventurą. Kas paskatino tokią kelionę? Ką veikėjai, ką ten atradai? Kaip apskritai vertini solo kelionės? Čia mano buvo pirma solo kelionė, kai aš taip pagalvojau, kad aš niekada nebuvau išvažiavęs visiškai vienas, žinai. Jo. Ir į tą kraštą, kur nieko nepažįsti. Tai pagalvojau, čia man bus labai įdomus iššūkis. Ir su planu kažkokiu tai? Jo, aš pasiėmiau kompiuterį, pasiėmiau, nusipirkau mažą klaviatūrą MIDI, kad tilptų į kuprinį ir galvojau, ten pakursi muzikos, pilną jos prikūriau, iki dabar dar ją reikia apdirbti. Kuriam laiku tu išvažiavai? Aš ten išvažiavau tik tai mėnesiui, bet to visiškai pakako, kai esi vienas. Ir supratau, kad aš ne šiaip, kad ten važiuoju linksmintis ir keliauti po tą salą, pavyzdžiui, bet aš... Nu, jeigu bus kažkiek laiko, tai pakeliausiu truputėlį, bet šiaip būnu viena miestelė, kuris yra neturistinis ir neturi jokio nei vieno viešbučio, vien vietinį gyvena, gyvenu apleistam name,
Nes vieni... Kaip skuoteris ar... Ne, nu, ten tiesiog nusipirko vieni lietuvių draugai namą, visus baldus nusišmetė, sakė, kad atvažiuos į ten remontuoti, bet kaip ir neremontavo dar, sako, dar vėliau. Tikėjusi gal tu, kad suremontuoti? Atvažiuos iš baltuvis. Padarys remontą. Jo, ir tiesiog padavė raktus, sako, bet žinok, ten nežinau, ar bus dar elektra, bet ačiū Dievui buvo, net jungta. Nebuvo karšto vandens, nebuvo šaldytuvo, nu žodžiu, ten tokia labai įdomi aplinka, nebuvo lovos. Ir aš išvažiavau. Tai va, tai solo kelionės aš sakyčiau, pasiūlyčiau kiekvienam tai pabandyti. Pabūt su savim, ar ne? Taip, tai yra labai gerai. Tikrai, tai padeda... Susiradai naujų draugų ten? Kad ne. Vienas buvo. Tiesiog, ne, o ką Deimantė sakė? Tai gerai sakė, važiuok. Bendravot, bent jau SMS'ais, ar mėnesis jo. Buvo? Ne, pabendraudavom, po to netgi paskambindavau su vaizdu truputėlį. Aha. Bet šiaip pagrindė buvau vienas. Tai buvo labai įdomu. Aš tiesiog stengiausi, kad ne šiaip, kad ten draugauti su kažkuo, o tiesiog stebėti, būti stebėti. Tu sakei, kad tau patinka stebėti. Lina Linkaitė klausė, ar esi bučiavęs vyrą? Būti jo, aišku. Stipriai, su liežuviu? Man atrodo, studentų laikais, jo, mes ten kaip tą butelį ten pažaisdavom kažką, ten pažiūrėtų, jo. Man atrodo, kad čia daugelis dabar, bent jau, nu, nes čia nieko jau tokio. Mes šito tiek atsilaižė, žinai. Dabar jaučiu net Rolandos kūnį. Ir nebeįdomu. Nebeįdomu. Fei. Gal tu nori? Gal nori trysio? Jo, gal tą butelį prasukam čia. Jo, manau, kad tai kažkoks toksai, čia nėra kažkokio tokio. Bazė šito. Taigi. O sekso trysio esi turėjęs? O čia aš laukiu tų visokių tokių klausimų, kur aš sakiau Jonui. Sakiau, Jonai, kodėl atina pas jis klausimai? Kad sakau, jeigu nepatogus klausimai, tai reiškia, jie bus apie antrą galą. Nes žmonėms nepatogu atsakinėti, kaip ir dabar. Bet yra daug visokių kitų klausimų. Nepatogių? Bet žiūrėk, šito net neatsakėjai. Todėl, kad aš galvoju, kad ne viską reikia atsakyti. Reiškia, jis nepatogus yra, žinai. Tai kalbėti apie antrą galą tau yra... Kodėl antrą galą? Čia nėra antrą galą. Nu gerai, čia ne... gal čia pirmas gal. O galva yra tik tai antras. Gal gerai, mano kitas klausimas būtų, okei, okay, jeigu trys jau čia tau blogai, gal yra buvo keturiesi tada? Gal čia normalu tada? Oi, jo. Tai buvo, ar ne? Tai nebuvo, ar ne? Tai... Neprisimenu. Neprisimenu. O jeigu, gerai, ar norėtum? Dar tokio nesuformulavęs noro. Vizijos tokios. Ne, nesuformulavęs. Kada paskutinį kartą verkiai? Ką? Verkiai. Ai, tvarkiai man pasik... Pavardais nebėjom kalbėjom. Gerai. Aš net parodau. Pavardink. Aš tik, bu geras. Pavardink, kad tvarkiai. Pavardą paskui apie verkimą perėsi. Jo, aš dabar tavs ir verksiu dar. Oi. Aha, dažnai tvarkai kažką. Oi, kabra. Na, kaip reikia gerai išgirsti. Oi. Neskubėt reikia, žinai. Jo, jo, jo. Visada reikia 3 sekundžių pauzę, žinai, jo, nes spėk atsakinėti. Ar aš... Pirmiausia paklausiu taip. Verkiau, aš kada neseniai. Kada paskutinį kartą tvarkiai kažką? Tai namus. Kambarius. Vakar. O žmogų? Nu, jisai netvarkumas, jis labai tvarkingas. Nes tai, jeigu tu taip klausiai, ką tai aš buvau dar tu ir patvarkai, man bus toks iš jį, blėlu kažką, sudurkis sirpiu, žinai, blėlu, aš jau užsivedžiau. Yra kas tame? Žinai, gali sutvarkyti. Yra patvarkyti kažką. Užsuoji, blėmba. Kaip tam yra? Ne, o verkiau, tai va, matai, beveik dabar verkiu, o... Jeigu šiaip apie verkimą, tai jo, visai nesiniai. Kada paskutinį kartą verkėjai? Neseniai. Kada? Nes buvo sausio mėnuo, ypač kai dar na, iš pradžių sunkiai sekėsi su daina ir su videoklipu padaryti viską vietoje ir surinkti komandą. Aš tada labai buvau, nu taip tikrai paverkiau už dušos, nes galvojau, kad viskas krenta iš rankų ir viskas nesiseka. Nes galvojau, va turim viską, aš jau matau tą viziją, Euroviziją. Ir viskas krenta ir kažkodėl visi atsako ne. Mhm. Ir buvo tas toksai periodas ir aš turėjau kažkaip susikaupti ir pasakyti, Vaido, tai užtenka būti auka, okei, okay. Jeigu dabar nesi auka, tai verčiam, tai ką tu gali daryti. Nes jeigu tampi auka, tai tu visą laiką viskas eina down, žinai. Tu sakai, aš toksai ir toksai, čia man visi sako. Kaltinė aplinka, viskas aplinkui blogai. Tik... Jo, o aš tada pasakiau, kad ne, aš ne auka, viskas, judam toliau ir kažkaip taip.
Tai sausio pradžioj buvo. Bet verkimas, matai, padėjo susistatyti. Jo, gal biškį emociją nuėmė. Vaida klausia, kaip sekėsi perėti į augalinę mitybą? Kiek laiko esi veganas? Apie 10 metų, ar ne, tu minėjai? Ne, tai čia vegetaras buvo užpačiau. O veganas? 5. 6. Nuo 2014 gegužės, tai kiek čia? 6 lygybai esu. Ar pajutai pokyčių kūne, o gal ir sielai? O šiaip lengviau jaučiuosi, bet ne dėl to, kad sukūdo. Šis laikas buvo toks kūdas, bet... Žinai, to didelio jausmo, iš tikro, kaip čia kiti sako, kad ten kažkaip labai... Aš nepajutau fizinio, bet mentaliai aš jaučiausi gerai, todėl, kad aš savo atsakiau į klausimą, kad kaip aš galiu gyventi smagiai ir mažiau prisidėti, nu, kuo mažiau prisidėti prie, pavyzdžiui, tos žemės išteklių vartojimo per didelio. Tai aš tiesiog atradau tos savo atsakymus ir aš dabar jaučiuosi geriau nuo to. Taip, tai daugiau psichologiškai čia. Ar dar turi kažkokį tai savo, sakykime, limitą, kur norėtum kilstelti savo kūną, sielą, protą? Kol kas ne. Nežinau. Nu, yra visur kur tobulėti, bet pažingsniui reikia žiūrėti. Gal norėčiau daugiau, bet aš manau, kad jau tai eina ir visa pramonė į tai, kad vis mažiau būtų į tą plastiką įpakuotą dalykų, bet kai kada aš nerandu tų alternatyvų, tai tenka bent jau išrušiuotą plastiką, bet vis tiek plastikas ne visas. Jo, va, jis tik žinau, lauk, kad tu ateisi į kokį nors supermarketą ir pradėsiu rušiuoti, žinai, toks pasiimsi. Šitą išpakuojam, sūrį iš šoną, pėm plastiką į vidų. Bet galėtų tai būti, bet link to mes einame visi. Aš tikrai, nu, matau, tikrai čia nenoriu kažkaip čia, va, taip, va, visiems čia sakyti, visi tapkite veganais ir taip toliau. Aš tik tai siūlau žmonėms, dabar yra labai daug skonio. Aš, pavyzdžiui, kai aš tapau veganu, aš galiu pasakyti, kad aš... Daugiausia žmonės ko bijo, iš tikro. Kad nebus ko valgyti. Taip, kad nebus ko valgyti ir nebus tų skonių. Aš, kai tapau veganu, aš atradau dar daugiau skonio. Tai tiesiog reikia nebijot, arba pavyzdžiui, įsivesti vieną dieną, kaip žinai, yra ten žuvies diena, ketvirtadienis kokie nors, ale, prilipo. Mm-hmm. Tai, pavyzdžiui, padaryti meatless Mondays ar kažką, nu, be mėsiais, ten pirmadieniais ar kažkokiais augalingais antradieniais. Įsivest savo ir man atrodo, kad tai netgi sveikata nuo to pagerės. O Jonas tas dienas vadintų apalpadieniais. Taip. Ne, bet dabar aš jau ir valgau žuvį. Būna, kad visą savaitę nevalgau mėsos. Man no. truputėlį primina filmą tas firma. Man per brangu vadinasi, žinai, kur mergina valgo juodus ikrus ir... Vimčiai. Sakau, tai vimčiai, tai kam valgo? Nes brangu. Vakarais giliais mes mėgstam paskambint patiliukais. Ir prašysim tavęs atlikti šiokią tokią užduotį. Aš nieko neįspėjau, galėjau visus įspėti, ką pažįstu. Jo, labai gerai, kad nieko neįspėjai. Žinok, manau, kad vien tavo video, kurį tu nufilmavai, mums įspėjo žmonės, kad tu būsi čia. Tai protingesnė gali tikėtis tavo skambučių. Bet. Mes skambinsim, neprotingim tavo draugą. Ok. Nepatogi situacijų šiek tiek. Primink vardą to šokėjos, kur yra su grifka. Miglė. Mes paskambinsim Miglė ir pasakysim, kad Miglė, žinok, mano mergina prieš, kad tu važiuotų. Nepatogu, ne? O kokie jūsų santykiai, tarkim, nu, su šokėjais, kaip jūs ten, taip labai draugiškai? Gerai draugiškai, taip. Jo. Tai gali taip sakyti, blema, iški nepatogu. Nesupieksi, na, jeigu mes taip pasakysim. Ar tu bijai prisikalbėti, kad, kaip sakant, ne, kosmoso nepakviesi? Ne, gal viskas turkoja, nežinau, jūs čia sugalvojat. Taip. Ir paskui mes ją nudžiuginsim, kad... Čia, žinok, 15 sekundžių toks, žinai, biški okay. Adrenalino. Jos emocinė būsena išgirs norim. Na gerai. Gerai? Kada paskutinį kartą darė tokią nesąmonę? Vaikystėje, kai paauglystėje, kai skambindavau kam nors ten žmonėms. Miglutė. Skambinam. Prašau. Labas, Miglė. O tu turi gal minutėlį, aš labai trumpai noriu su tavim pasikalbėti. Labai trumpai, aha. Žiūrėk, yra tokia situacija, aš, nu, nevyniosiu čia nieko į vatą, bet, nu, vat, reikia pagalvoti, ką čia daryti. Ta prasme, mano mergina dabar pasakė, kad, nu, jinai nenori, kad tu važiuotum į Euroviziją. Kodėl? Nu, nežinau, bet... O galim gal vėliau susiskambinti, nes aš dabar dirbu ir norėčiau tada vėliau susiskambinti. O kaip tu, Miglė, nu, kaip tu jaustumės dėl to? Aš tai labai blogai jaučiausi. Man dabar net nukrito rankos, aš vedu pamokam. Ir dabar nesuprantu, kas vyksta, kas nutiko. Miglė, mes jokavom. Čia Jonas ir Rolandas radistai. Nepatogus klausimai. O, blamba, žinojau, kad jūs... Blamba,
Miglė, bet tavęs jie nelaimės Eurovizijos. Šipsokis, tu esi nereali. Aš galvoju, kas čia vyksta, kodėl, žinai, kas nutiko. Ir visiškai pamiršau, kad tu šiandien ten dalyvauji. Nu, blėm, susinervinai? Nu, aš taip vedu pamoką ir taip man taip, what, kas čia vyksta. Kodėl, būtum labai supykus, jeigu jo neimtų toje su savim. Ne, nebūčiau supykus, būtų, nu, tiesiog. Būčiau nužudžius. Ne. Miglė. Ačiū, Miglė, geros tau. Nu, ponios ir ponai, jie tik tas skambutės. Jis mendai, šaunuolis. Daug buvo nepatogu, bet, bet tokias mūsų jau taisyklės. Jo, bet jinai pasi... Jo, aš įsivaizduoju. Sakau, kad, žinai, gale vis tik su gera emocija. Laimi meilė. Taip. Viskas. Ačiū tau labai. Ačiū. Ačiū. Malonu. Nu, super, geras intervus. Lažybos, lažybos, lošimų automatai, lošimų automatai, kortų lošimai, ruletė. Bet safe. Atrask Azijos skonį. Altero. Visiškai dikai, pagalba dėl paskolos tikrai. Altero. Būstas ar mašina, įsigyk ją laisva ranka. Altero. Visiškai dikai, pagalba dėl paskolos tikrai. Altero. Būstas ar mašina, įsigyk ją laisva ranka. Lyg perkūnas iš giedro dangaus. Naujas televizijos kanalas Lietuvoje, Delfi TV, jau visuose ekranuose.